Europos parlamento Strasbūro sesijoje, svarstant 2009 metų ES biudžeto įvykdymo klausimą, europarlamentaras Zigmantas Balčytis ragino Europos komisiją supaprastinti bei suvienodinti viešųjų pirkimų taisyklės ir užtikrinti ES lėšų panaudojimo skaidrumą. Aš priklausau Europos parlamento biudžeto kontrolės komitetui, kuris kiekviename veik savo posėdėje nagrinėja ES pinigų panaudojimo teisingumą. Vien tik tai per vieną dešimtmetį neteisingai panaudotų ES lėšų yra daugiau negu 6 milijardai eurų. Tai yra didžiulė piniginė lėšų suma. Ir mes taip pat ir Lietuvoje matome, kaip stringa kai kurių projektų įgyvendinimas, kurie yra atliekami iš ES pinigų, vien todėl, kad nėra labai aiškios ir ko gero teisingesnės viešųjų pirkimų sistemos. Aš esu giliai įsitikinęs, kad ne tik tai Lietuvoje, bet ir visoje ES reikėtų nustatyti bendruosius principus, pagal kuriuos iš tikrųjų būtų galima atrinkti potencialiai galimus konkursų dalyvius ir netgi kai kuriais atvejais pravesti viešuosius pirkimus. Dėl viešųjų pirkimų taisyklių sudėtingumo stringa procesų įgyvendinimas ir Lietuvoje, ypatingai statybų sektoriuje. Pavyzdžiui, Lietuvoje, dalyvaujant viešuose pirkimuose, kiekvienas iš dalyvaujančių dalyvių gali apskųsti šitą konkursą teisme. Teismo procesai kartais užtrunka nuo metų iki 3. Mes turėjome ir pietinę aplinkelį, kur irgi taip pat buvo sustabdyti darbai. Ir mes žinome, kad šitie darbai taip pat užtruko žymiai ilgiau, negu buvo numatyta kontraktų sąlygomis, netgi pusę metų ir daugiau. Ir todėl manau, kad ne tik tais čia Lietuvoje, bet ir ES institucijos labai aiškiai kalba apie viešųjų pirkimų taisyklių supaprastinimą ir suvienodinimą. Yra išleista taip vadinama žalioji viešųjų pirkimų knyga, po kurios seks mūsų parlamento nuomonė ir Europos komisijos komunikatas. Ir aš tikiuosi taip pat pats asmeniškai gana aktyviai dalyvauti, kad ateityje mes visi, ne tik tai Lietuvoje, bet ir visoje ES, pinigus naudotumėm ne tik tai skaidriai, bet ir žymiai efektyviau, kas leistų sutaupyti didelės piniginės lėšų sumas kiekvienoje valstybėje atskirai.